Trenerių iškovota pergalė penktoji jau Citadelė Karalius Mindaugo taurėje prieš Šiaulius. Koks tas jūsų komentaras? Jeigu sąžiningai negalvoju, kad laimėsiu šitas rungtynės, kad mes laimėsim šitas rungtynės. Kodėl? Todėl, kad mums tos rungtynės visiškai nieko nelėmė. Mes jau šėję esam po keturių rungtynių, po keturių pergalių, o Šiauliam buvo gyvenk mirk rungtynės, kaip sakant, all in, viską statė ant kortos. Tai jie tikrai jautėsi, kad... Na ir kada prasidėjo tos rungtynės, tai taip ir atrodėm šiek tiek. Tai matėsi, kad dar matėsi, kad šiek tiek Patrikas neatsinešė tas rungtynės taip, kaip reikia, tai greitai sodinau ir teko traukti tuos žmonės, kurie agresyvesni, kurie galbūt mažiau kitą kartą žaidžia, labiau nori tokias rungtynės išnaudoti. Tai tada tik pavyko stabilizuoti tas rungtynės, bet kita vertus, tai nu, toks šiek tiek draugiškų rungtynių formatas man. Jautėsi toks truputėlį grįžau kaip prieš sezoną, žaidi ir toks ne kaip motyvuot žaidėjus prieš rungtynės, nu pabandžiau, nežinau, ar paliečiau jų ten tas širdis, kaip visą tai ar ne, bet manau, kad nebūtinai. Nu, tu prasme, sudėtinga situacija buvo, tokios rungtynės šiek tiek apie nieką, bet mums kaip geriau negu treniruoti, pasižaisti ir yra vėlgi tos ir medžiagos, kadangi buvom vėlgi nauja komanda, nes nebeliko mūsų Mindaugo Kupšo, Gygai tenka jau žaisti penktoj pozicijoje, naujos situacijos. Tie dalykai mums irgi šiek tiek maišė, išbandžiau mažą visiškai penketą, tai na, galėjau sau leisti šiek tiek daugiau, tai tas buvo smagu, galų gale pasiekim pergalę, viskas neblogai. Šiandien buvo ir labai daug tų stabdymų, toks tikras baudų metimų karuselė. Jo, nu tai... Nežinau, teisėjai, gal ten kitą kartą šiek tiek ir per švelniai traktavo situacijas, bet nu, kažkaip apie teisėjus negaliu kažko tai sakyti, tam blogo ar gero labai, bet jo, buvo daug baudų metimų tiek iš jų, tiek iš mūsų pusės ir, nu, kaip sakau, iš jų pusės tai buvo agresyvumas, jie labai norėjo laimėti, matėsi, stengėsi, metė, griuvo, lipo, o mes kažkur galbūt taip šiek tiek vis tiek kažkuriuose momentuose atsainokai darbavomės. Nu, tai rodo mūsų ir tas 90 taškų Šiauliam davėm įmesti. Tai tie, kad patys labai neblogai dalinomėms kamuliu, judėjo kamuolys, radom tuos sprendimus geresnius, tai už tai smagu. Dėkui. Taigi, treneriu, baigėsi rungtynės su Utenos komanda nesėkmingai. Jūsų ekipai kokios mintys ir tas pirmasis komentaras apie šį susitikimą? Pirmiausia, turim nulenkt galvą ar šiaip iš mandagumo, iš sportinio principo pasveikinti Juventus komandą ir kolegą Žydrūną, nes tikrai laimėjo protų. Pasikeičia kažkokia tai gynyba, pasikeičia dar kažkas, žmonės išeina ne tie, žaidžiam be galvos ir parodo pagrindinis rodiklis – 21 klaidą. Visi duomenės yra lygus ir negali sakyti, kad ten nepataikė, kad nesiveržėm, kad negresyviai žaidėm daug, tai yra metėm daug pražangų, baudos metimų, dėl kamuolių kovojom, net laimėjom kamuolius. Ir šitiek klaidų, tai 10 klaidų atmeskim, kiek mes darydavom ten 13 ar 12 klaidų, tai būtų 20 taškų beveik, kad mažiau, nes už klaidas labai greitai baudžia. Nežinau, kodėl vyru tokia energija gal buvo per daug, ar dar kažkas, kad sakėm, čia svarbios varžybos, reikia laimėti, norim patekti į sekantį etapą, KMT varžybose, tai gal tas sukaustimas ar dar kažkas buvo, žodžiu, bet pagrindinė priežastis tiek klaidų negalima daryti profesionaliai komandai, žaidėjom ir reikia daugiau proto. Gal ir to šviežumo jau po pertraukos pritruko, turėjote visgi vieną dieną mažiau pasiruošti šią mačą, lyginant su Juventus? Negaliu niekada skūstis, mes esam profesionalai, reikės žaisti kasdien ir žaisim kasdien. Kartais aš pasižiūriu ten, įsibėgėjus NBA čempionatų, žiūriu, jie žaidžia 3 ar 4 varžybas į savaitę, niekas nesiskundžia. Yra tų žaidėjų, būtų visai kas mirė, aikšteliai būtume leidę daugiau žaidėjų, taigi sėdėjo ant suolo, bet lyg tai nori energijos pilna ten polime kažką daryti, bet tokie sprendimai nevykia. Gal čia ir teisus jūs, gal nuovargis veikia ir nevykia sprendimai ateina, galbūt. Staniulis šiandieną žaidė, galima sakyti, taip nesustabdomai, 31 taškas. Per jį gerai sekėsi pult varžovus. Jis jau eilinės rungtynės taip žaidžiasi.
žaidėm ir praėjusios rungtynės su Jonava. Tai jis gerai, jis vyras, gerai jaučiasi, mes skiriam dėmesį, jeigu kas nors gali, man nesvarbu, nei vardai, nei pavardės, kas gali, tai mes stengsimės duoti daugiau kamuolį. Ir jis mane toks žavė ar gerai nuteikė, kad savo kovingumu. Ne visą laiką būna aikštelėje, kad galima paduoti, kaip aš sakau, kaip šachmatose, kad paduosim kamuolį, tu čia atsidenk. Reikia dėl tos vietos kovoti, reikia kautis, reikia dėl polime atkovoti kamuolius, tai čia reikia dirbti. Tai jis vyras gerai dirba. Dėkui.